paspirtukas U7XL iš Urbo Kaina LT. Taigi čia turim tokį jau rimtesnį paspirtuką, tai yra vadinamas Urban paspirtukas, miesto tipo paspirtukas. Šis paspirtukas jau nėra vaikiškas, bet tai nereiškia, kad su juo negali važinėti vaikai. Dėl to, kad nėra vaikiškas, dėl to, kad jis yra gerokai rimtesnis. Taigi su šitu paspirtuku dažnai jau važinėja paaugliai ir taip pat ir suaugusieji. Ką iš karto matom šitam paspirtuke? Pirmas dalykas, jis yra pagamintas iš aviacinio lygio. Vadinasi, jis yra žymiai lengvesnis negu paspirtukai pagaminti iš geležies. Tai pigūs paspirtukai dažniausiai gaminami iš geležies, čia matom visą korpusą pilnai aliuminį. Dėl to jis yra žymiai lengvesnis ir su juo yra daug smagiau važinėti. Taip pat be abejo matom didžiulius ratus. Dideli ratai leidžia važinėti su tokiom nelygiom vietomis, tai vadinasi važiuoti per plyteles, per trinkeles, per vieną kitą bordiūrą bus visai smagu. Taigi, čia matom, kad padengta danga yra neslystančia medžiaga, tai koja tikrai nenuslys, galima drąsiai stabiliai ją laikyti. Ir didelis skirtumas, lyginant su pigesniais paspirtukais, yra rankinos. Dažniausiai rankinos buvo tiesiog paprasta minkšta medžiaga, tai kaip kempinė, vadinama EVA medžiaga arba PM, o čia nais turim geras guminės storas rankinas. Vadinasi, su jom yra visiškai patogu, jos tikrai nenuslys, nesusidėvės ir panašiai, taigi jas laikyti yra tikrai žymiai maloniau. Vairas yra reguliuojamas, galima tiesiog atlenkus štai čia esančią aselę, vairą pakelt arba nuleisti. Ir dabar paliksiu tokiam dydį, nes man jis yra visai patogus. Taip pat paspirtuką galima lengvai sulankstyti. Vadinasi, jeigu noriu sulankstyti paspirtuką, man tai reikia atlenkti šią vietą ir pakelt štai šią aselę. Taigi, pakėlus tą aselę, paspirtuką aš galiu atlenkti ir jis užsifiksuoja tokioje pozicijoje. Vadinasi, dabar paspirtuką aš galiu lengvai nešti, kadangi jis yra visai lengvutis, galiu nusinešti kažkur į ofisą, į liftą, pasinešti namo ar panašiai. Arba galiu tiesiog jį vežti kaip lagaminą. Tai bus visai patogu ir visai nesunku. Galėčiau netgi į parduotuvėje nusinešti. Jeigu noriu jį atlenkti atgal, irgi yra labai paprastai, pasistatau, atlenkiu, jis jau užsifiksuoja ir nepamirštu užspausti fiksatorius. Štai taip surengtas, užfiksuotas ruoštas naudojimui. Štai čia turim paprastą klasikinį metalinį stabdį. Ir dar gerai, kad šitas paspirtukas skiriasi nuo kitų, dėl to turi purvasargius. Vadinasi, tiek priekyje, tiek gale turim purvasargį. Tai vadinasi, kad galėsite važinėti net ir po lietaus ir panašiai, ir jisai puikiai apsaugos nuo apsitaškimo. Vienas iš šitų būtent U7 pliusų yra tai, kad jisai turi amortizatorių. Tai vadinasi, štai čia yra priekinis amortizatorius, kuris sugeria visokius smūgius. Taigi važiuoti per kažkokį nelygų paviršių bus daug smagiau, taip pat bus lengviau užvažiuoti per kažkokį bordiūrą ar nuo jo nušokti. Tai jeigu su paspirtuku teks šokinėti ar važiuoti per kažkokias nelygias vietas, bus žymiai patogiau. Ir dar vienas privalumas, ką jis turi, tai yra patogi kojelė. Vadinasi, atvažiavęs kažkur kaip parduotuvės ar kur nors kitur, aš jį galėsiu pastatyti ant kojelės ir nereikės ieškoti, kur jį atremti. Taigi šitas paspirtukas yra toks vienas iš šimtesnių. Tai jeigu atremti tas paspirtukas, sakykime, suaugusiam žmogui arba paaugliui, jisai gali puikiai tikti, kadangi jis laikė 100 kg svorį, tai su jo bendrasi gali tikrai važinėti, jisai žymiai lygiai taip pat gali tikti vaikam, ypač vaikam, kurie nusiteikia rimčiau šiek tiek. Taigi, pažiūrėkite, tai dar man paminėjau, jis turi ABEX 7 guolius, tai užtikrina, kad ratukai suksis tikrai labai ilgai, labai sklandžiai, tyliai ir jie laikys ilgą laiką. Tai vadinasi, kad jie nebijo drėgmės ir panašiai. Taigi, pabandykim su juo pralėkti ir pasižiūrėti, kaip jisai važiuoja. Taigi, matome, paspirtukas vieda tyliai, švelniai ir maloniai. Taigi, jeigu ieškot neblogo paspirtuko už vidutinę kainą, drąsiai galite rinkti šį modelį. Šitą paspirtuką galite rasti Urmo Kaina parduotuvėse Vilniuje arba Kaune, arba užsisakyti internetu urmokaina.lt internetinį parduotuvę. Ir jis atrodo viso Lietuvoje tiesiai vietose.